Rungtynių tikimės kietų, agresyvių, tikrai sunkių. Žalgiris tikrai žymiai geriau žaidžia namuose. Ir manau, bus pikti po paskutinio pralaimėjimo namuose. Tai tikrai laukiam ir nusiteikę esam tikrai sunkiai kovai. Sekė rezultatus matosi, ne? Ne tiek sekų rezultatus, bet ir žiūriu, kaip žaidžia. Žinau, kaip jiems sekasi visą laiką. Visą laiką net ir išvažiavęs nuo pirmų dienų Žalgirį sekiau ir žiūrėjau, kada galėjau. Jūs tiesi kevičiu, keičiasi žaidimo braižas kažkiek? Iš tikrųjų, tai kaip pasakyti, tas žaidimo braižas labai per daug negali keistis, nes žaidėjai išliko tie patys. Bet tikrai pasidarė kietesnis, pradėjo truputėlį kartais spausti, prasidėjo tokių galbūt daugiau žaidėjų, tas toksai išnaudojimas stipriųjų pusių pasirodė tikrai. Taip, kad gal šiek tiek ir pasikeitė iš tikrųjų. Smagu grįžti į Kauną? Visą laiką smagu grįžti namo. Pas tai daugiausiai krepšių? Taip. Šeimyną grįžta už 2 dienų, tai liepė tą šetvarą. Kad lengviau keliaut būtų. Pačiam Jonui savaitgaliu buvo sėkmingiausios rungtynės šiemet. Paties forma, kaip įvertintumėjai dabar? Forma yra, ką žinau, yra nebloga. Čiurnos trauma, galima sakyti, gal išėjo biškiuką į naudą, nes pailsinau galvą, pasigavau biškiuką nuo krepšinio pailsėjau. Tai gal tiek ir gerai, bet dar jaučiasi padariniai tos traumos, o šiaip tai, nežinau, kaip sekasi, taip žaidžiam. Apie komandą kalbant, šiemet Realui toksai banguotesnis sezonas negu anksčiau. Kodėl taip? Nežinau, iš tikrųjų tai iš pat pradžių buvo, grįžom visi po ilgų čempionatų, kas po Europos, kas po ten, kaip tenai dabar vadinasi, jų pietų toj Amerikoje ten tas čempionatas. Visi grįžom po tų čempionatų, žaidėm, visa komanda praktiškai, kurie atstovauja savo rinktinį, tai kiek mūsų čia gaunasi 7-8 žaidėjai, ėjom iki paskutinių dienų, nebuvo laiko to pailsėti, po to kamavo gal smulkios traumos. Taip, iš tikrųjų tie dalykai kenkia, to labiau, kad yra labai daug varžybų iš eilės ir nėra kada pasigydyti. Pirmas, galima sakyti, etapas Eurolygoje buvo labai sunkus, kurį vos patekom. Dabar irgi praktiškai kapstomės pabiškį. Iš pradžių, kada pradėjom žaisti, tai buvo 3 savaitės Serchio Julas trauma, po to aš čia dar buvo Rejasas iškrytęs, po to Načionis, po to aš 2 savaitėm, taip kad vis kažkas atsitinka. Taip. Nelabai sėkmingas ir to. Ta prasme mums sezono. Kažkokios tai čempioniškos pagirios galima sakyti, kad buvo, ar apie tai nėra ko kalbėti? Nelabai, iš tikrųjų tos čempioniškos, nežinau, aišku, gal kai išeini į aikštelę, gal ir galvoji, kad esi vis dėl to čempionas, nes vis tiek visur, kur tu atvažiuoji, visi rašo ir priema Eurolygos čempionus, bet galų gale kai išeini į aikštelę, visi tave nori nugalėti, dėl tas čempiono vardas dar labiau tave pareigoja stengtis, o čia, kaip pasakyti, čia gal daugiau turėjo įtakos su tos traumos, tas nuovargis tam visam, o ne nežinau, nosės užvirtimas. Rytoj olimpinių žaidinių burtai, ar sekate tą situaciją? Dar iš tikrųjų, tai dabar orientuojamės Rydinos varžybą, o ne burtam. Čia tegul domisi federacija, treneriai, dar labai toli iki tos vasaros. Tai apie vasarą ir apie rinkinę kažkų dar minčių nėra, ar ne? Kaip visą laiką tų minčių yra, kad reikės važiuoti visą laiką. Pasibaigus Europos čempionatą jau žinojau, kad reikės kitą vasarą važiuoti. Tai jau viskas. Tai mes dar Jonė netekom. Dar žiūrėsim, kaip bus. Gerai. Su visais, manau, reikės galiausiai susitikti. Ir norint būti, nežinau, prizininku ar čempionu, reikia nugalėti visus. Taip, nereikia rinktis priešininkų. Paskutinis klausimas, Jonai, rinktiniai buvo lyderis.
ar nepasilgot to vaidmens? Ką reiškia nepasilgai? Visą laiką malonu, ten, nežinau, galbūt įmesti daugiausiai taškų, bet darai savo darbą kiekvieną kartą, kokį tau skiria treneris. Sėkmės. Ačiū tam. Let's go.